Vandeham Shri Guru Shri Jatha Padakamanam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagama Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Vadina Sahidam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Ladita Shiva Shakamritamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. So, a few minutes ago, you were singing my Pranam Mantra with such loving feeling. It very much touched my heart. Что надо по-русски вот эта комната? Prieš visai kelias minutės jūs kartojate mano pranama mantrą su tokia didelė meilė. So this reminded me of one pastime of Srila Prabhupada. Tai priminė man vieną istoriją su Srila Prabhupada. In Los Angeles. Los Andžele. The very first time they made Prabhupada a very, very nice Vyasa song. Pirmą kartą, kada Šrilai Prabhupadai mokiniai padarė labai, labai gražią Vyasasaną. Prabhupada started crying. Šrila Prabhupada ėmė verkti. He said, "I am not worthy to sit on this." Jisai sakė, kad aš nesu vertas sėdėti ant šios Vyasasanos. But I am doing so on behalf of my Guru Maharaj. Bet taip darau tik tai nurodytas savo dvasiniu mokytoju. So I was thinking the same way. Taigi aš galvoju lygiai taip pat. You are all offering me so much love. Jūs man tiek daug meilės duodat. But who am I to deserve such love? Bet kas aš toks, kad nusipelniau jos? I'm only, whatever I am, it's all the mercy of Prabhupada. It's his mercy. Kad ir kas aš esu, tai yra tik tai Šrilos Prabhupados malonė. But it's my duty to collect your love. Bet tokia mano pareiga yra surinkti jūsų meilę. Offer it to Prabhupada, just like a tax collector. Ir nunešti ją Šrilai Prabhupadai lygiai taip pat, kaip tai daro mokesčių rinkėjai. Spiritual master is a love collector. Dvasinis mokytojas yra meilės He collects your rinkėjas. love and he offers it to his Guru Maharaj. Jisai surenka iš visų meilę ir nuneša ją savo dvasinių mokytojų. He offers it to his Guru Maharaj. O jo dvasinis mokytojas nuneša savo dvasinių. Etc., etc. Ir taip toliau, ir taip toliau. And it goes all the way to Krishna. Ir visą tai keliauja iki pat Krišnos. And when Krishna receives that love, Ir kai Krišna priima šitą meilę, does he keep it? ar jisai pasilieka ją savo? No, he sends it back down. Ne, jisai siunčia ją atgal. And he showers us with his love. Ir jisai lieja mūsų savo malonę. So this worship of the spiritual master is quite proper. Taigi šitas dvasinio mokytojo garbinimas yra tinkamas procesas. It's stated by Krishna himself in the Adi Purana, Adi Puranoje pats Krišna sako, speaking to Arjuna. kalbėdamas Arjunai. He says, "Ye me bhakta janakarta, na me bhakta shtate janaha, mad bhaktanam chi ye bhaktas, te me bhakta tamamata." He says, "My dear Arjuna, Mano brangus Arjuna, the one who is my devotee, tas, kuris yra mano atsidavęs, he is not my devotee, jisai nėra mano atsidavęs. but the one who is the devotee of my devotee, Bet mano atsidavusiojo atsidavęs. he is my devotee." Jisai yra tikras mano atsidavęs. So this is how we show Krishna our love. Tai yra būdas, kuriuo mes parodome Krišnai savo meilę. We offer our love to the devotee of Krishna. Mes savo meilę duodame Krišnos atsidavusiai.
This is a very nice facility Krishna gives us. Tai yra labai nuostabios sąlygos, kurias Krishna mums suteikia. Because at the present moment we are so far, far away from Krishna Loka. Nes šią akimirką mes esame taip toli nuo Krishna lokos. There's a crude example Yra grubus pavyzdys of the postal service. Pašto skyriaus. If you want to mail a letter, Jeigu norite siųsti laišką, and there was only one place to mail the letter, down at the main post office, ir tik tai centrinėme pašte galite tą laišką išsiųsti, it would be very difficult to mail a letter. tai būtų labai sudėtinga nusigauti iki to pašto. But the postal service, it makes the post boxes around the city. Bet pašto padaro daug pašto dėžučių visame mieste. So even in your own neighborhood, you can post a letter. Taigi net savo kaiminystėje jūs galite išsiųsti laišką. So this is the postal service posts boxes around the city. Taigi paštas padaro lengvai prieinamas pašto dėžutės visame mieste. Krishna distributes his empowered representatives, Lygiai taip pat Krishna paskleidžia visur savo įgalintus atstovus, bona fide spiritual masters, bona fide dvasinius mokytojus. so that even if you're not in Krishna Loka, Tad jeigu jūs net ir nesate Krishna lokoje, you can directly connect with Krishna. jūs galite tiesiogiai kontaktuoti su Krishna. This is the mystery of the disciplic succession. Tokia yra paslaptis mokytojų mokinių sekos. You could say, well, it's indirect. I'm only approaching the representative of Krishna. I'm not approaching Krishna. Bet galim sakyti, ne, bet juk tai nėra tiesiogiai, aš tik taip bendrauju su Krishnos atstovu, ne su pačiu Krishna. But the mystical potency of the parampara system is this. Bet jokia yra nuostabi mistinė paramparos sistemos energija, When you approach directly the representative of Krishna, kai tiesiogiai kreipiatės į Krishnos atstovą, by Krishna's grace, Krishnos malonės dėka, you are directly approaching God. jūs tiesiogiai kreipiatės į patį Krishną. That's why we sing Shakshat Dedi Tvena Samasta Shastri. Todėl ir dainuojamės taip. It is described through all the scriptures, the spiritual master is directly the personality of God. Šventraščiai vėl ir vėl apibūdina, kad dvasinis mokytojas yra tiesioginis Krishnos atstovas. It's not that he is God, Tai nereiškia, kad jis yra Dievas, but he's as good as God. bet jis yra taip pat gerai kaip ir Dievas. Because by contacting him, you're now in direct contact with Krishna. Nes turėdami kontaktą su juo, iš karto turite tiesioginį kontaktą su Krishna. The first time I heard this principle, I was amazed. Pirmą kartą, kai išgirdau šitą principą, aš labai nustebau. I was a young bhakta coming back from Sankirtan. Aš buvau jaunas bhakta, kuris atėjo iš Sankirtanos. In the Sankirtan van, Iš Sankirtanos autobusiuko. there was one very exalted devotee in the van with me. Ir tame autobuse buvo taip pat vienas labai šaukštantas His atsidavęs. Holiness Vishnu Jana Swami. Jo šventinybė Višnudžianas Vamis. And he gave me an instruction I never forgot. Ir jisai man davė tokį pamokymą, kurio aš nepamiršau lik šiol. He said, you have to accept Srila Prabhupada as good as God. Jisai pasakė, tu turi priimti Šilą Prabhupadą tokį pat, taip pat kaip ir patį whoa, Dievą. that's a pretty big thing. I mean, as good as God. Nieko savo aš pagalvojau, tokį taip pat kaip Dievą priimti. But I thought about it. Bet gerai pagalvojau. That everything Prabhupada says is the word of God. Viskas, ką Šila Prabhupada pasako, tai yra Krishnos žodžiai. He purely represents Krishna in every time, every place, and every situation. Jis tyrai visada ir visose aplinkybėse atstovauja Krishną. So for all practical purposes, Taigi, iš visų praktinių pusių. being instructed by Srila Prabhupada or being Arjuna on the chariot instructed by Krishna, it's completely non-different. Nėra jokio skirtumo, ar mus pamoko Šila Prabhupada, ar Arjuna tiesiogiai pamoko pats Krishna. So this is why we have Vyasa Puja. Tai būtent todėl mes ir švenčiame Vyasa Puja. Because the more we can worship the representative of God, Nes kuo daugiau galime garbinti Dievo atstovą, the more Krishna becomes pleased. tuo daugiau Krishna tampa patenkintas. Srila Prabhupada gave the old English saying in this connection. Šila Prabhupada šiuo atveju sakydavo tokį anglišką posakį. If you love me, love my dog. Jeigu myli mane, mylėk ir mano šunį. Prabhupada explains the spiritual master, he is the dog of God. Šila Prabhupada paaiškina, kad dvasinis mokytojas yra Dievo šuo. You see, it's very easy to approach the dog. Labai paprasta kreiptis pas šunį. The master may be difficult to approach, Pas jo šeimininką galbūt sunkiau nueiti.
But the dog is quite easy, you see. Bet šuo yra lengvai pasiekiamas. So this way, Krishna becomes very approachable Tokiu būdu Krišna tampa labai lengvai pasiekiamas through the medium of the bona fide spiritual master. per dvasinį mokytoją. And if we take advantage of this, Ir jeigu mes šituo pasinaudojame, as instructed by Srila Rupa Goswami, kaip ir mus pamoko Rupa Gosvamis, as presented by Srila Prabhupada in the Nectar of Devotion, kaip Šrila Prabhupada taip pristato atsidavimo nektarę, chapter number 6, 6 skyriuje, the 5 first steps on how to become Krishna conscious. patys pirmi 5 žingsniai, kaip tapti Krišna sąmoningu. Here they are. Number 1, take shelter of a bona fide spiritual master. Žingsnis numeris 1 – priimti dvasinio mokytojo prieglobstį. Number 2, get initiated by the bona fide spiritual master. Žingsnis numeris 2 – gauti dvasinio mokytojo iš dvasinio mokytojo iniciaciją Take training from him how to become Krishna conscious. ir būti jo apmokamam. The third item, accept the orders of the spiritual master with faith and with devotion. Trečias – priimti iš dvasinio mokytojo nurodymus su tikėjimu ir atsidavimu. The fourth item, follow in the footsteps of the previous acharyas under the direction of the spiritual master. Ketvirtas žingsnis – sekti praeities ačarijų pėdomis vadovaujant dvasiniui mokytojui. And the fifth item, inquire from the spiritual master how to advance in Krishna consciousness. Ir penkta – klausti dvasinio mokytojo, kaip tobulėti Krišnos sąmonės kelyje. These are the 5 most important things you have to do if you want to become Krishna conscious. Ir štai yra 5 patys svarbiausi dalykai, kuriuos turite daryti, norėdami tapti Krišnos sąmonę. Therefore, Vyas Puja is the most important day of the year for the disciple. Todėl mokiniui Vyasa Puja yra pati svarbiausia diena metuose. It reinforces his sense of who he actually is. Tai atstato jo sąmoningumą, jisai supranta, kas iš tiesų jisai yra. Not only is he the eternal servant of Krishna, Jisai nėra tik amžinas Krišnos tarnas, but the disciple, he or she, is the eternal servant of their spiritual master. bet mokinys ar mokiniai yra amžinas savo dvasinio mokytojo tarnas. Even when you go back to Godhead, Netgi grįžus ir į dvasinį pasaulį, you will still be the disciple of your spiritual master. jūs vis viena būsite savo dvasinio mokytojo mokinys. You will still remember your spiritual name Jūs vis prisiminsite savo dvasinį vardą, that he gave you in this world. Those things will all be remembered. kurį jums davė dvasinis mokytojas. Visą tai prisiminsite. You'll remember the instructions he gave you on this planet. Ir prisiminsite pamokymus, kuriuos jums davė dvasinis mokytojas šitoje The planetoje. guru-disciple relationship that one cultivates here is part of one's eternal memory. Guru ir mokinio santykiai yra tai, ką mokinys prisimins amžinai. You remember all the Vyas Pujas Jūs prisiminsit visas Vyasa Pudžas and all the instructions ir visus pamokymus and all the mercy ir visą malonę, that you got from your spiritual master. kurią gavote iš dvasinio mokytojo. So I was told to give a short talk because there's many other talks, wonderful talks we will hear today. Taigi šiandieną dar bus daug ilgų kalbų. Actually, I'm really looking forward to the talks Iš tikrųjų, aš labai laukiu šitų kalbų. because the glorification of the spiritual master is the glorification of the whole disciplic succession. Nes dvasinio mokytojo šlovinimas tai yra visos mokytojų mokinių paramparos šlovinimas. Therefore, I'm looking forward to hearing how the disciplic succession is glorified today. Todėl aš labai laukiu paklausyti, kaip šiandieną mokytojų mokinių seka yra šlovinama. Srila Prabhupada ki jai. Divine Grace Shriman Sankarshan Giri Maharaj ki jai.